Panevėžio mokslo ir technologijų parke ištisą savaitgalį intensyviai dirbo per 100 žmonių. Visi jie renginio idėjų savaitgalis dalyviai, atsivežę savo idėjas, tačiau lig šiol jų negalėjo įgyvendinti dėl žinių, specialistų medžiagų ar laiko stygiaus. Šiemetinis renginys buvo išskirtinis tuo, kad tematika buvo susieta su gal krašto apsauga, Lietuvos apsauga. Ir kaip gaila, gal tik tai dvi idėjos buvo vystomas tą tematiką. Bet manome, kad rezultatai tikrai patenkins bent jau Panevėžio regioną, ten kareivius ar krašto apsaugininkus. Kiek Lietuvoje yra organizuojant tokių renginių, tai dažniausiai apie 10% tų idėjų būna įgyvendinama. Tai manome, kad aplenksime daugiau negu 10%. Tai šiuo metu dabar dalyvauja apie 9 komandos su skirtingomis idėjomis ir bent jau 2 idėjos bus vystamos toliau. Yra ir robotai, ir plastiko perdirbimo įrenginį konstruoja, ir karo lauko interaktyvę valdymo sistemą. Vat, čia jau mūsų kariškiam įdomiausia ir pagal jų brėžinius visus ir idėjas įgyvendina virtualiai. Renginio metu tobulinta 10 idėjų ir jų prototipų. Organizatoriai teigia, jog džiugu buvo sulaukti ir tokių dalyvių, kurie idėjų savaitgalyje dalyvavo ir praėjusiais metais. Pavyzdžiui, šiemet dar labiau patobulintas pernai sukurtas robotas žoliapjovė. Antrus metus dalyvaujam. Čia mes panevėžiečiai, mums labai patogu. Ir savo komandą susibūrėm sukonstruoti robotą žoliapjovę. Pernai metais sukonstravom robotą žoliapjovę akumuliatorinę, bet rinkoje pamatėm, kad žmonėm reikia nupjauti didelius plotus ir tai labai tiktų paprasta benzininė žoliapjovė. Tai prie jos primontavus automatiką ir ratus, bamperį, turim didelę benzininę žoliapjovę. Idėjų savaitgalio organizatoriai tikisi, jog dalis idėjų bus įgyvendinamos net ir pasibaigus renginiui. Juolab, kad tiems, kuriems trūksta informacijos, specialistai visuomet pasirengia padėti. Jeigu nori kažką gero pagaminti, tai per trumpą laiką tikrai nepadarysi. Tai manome, kad bent jau per šitą renginį žmonės susitiko su reikiamais žmonėmis, surado tinkamų kompetencijų, kad jie galėtų testi savo kūriamus prietaisus, produktus. Viskas priklauso, kaip komandos dirbs vėliau, nes kiek iš praeitų metų patirties akcentuoja, kad tikrai reikia dirbti su tom idėjom, jeigu norim, kad pasiekti kažkokio rezultato. Tai tikimės, kad tikrai kreipsis atgal pas organizatorius, prašydami, klausdami įvairiausių konsultacijų ir mes tikimės, kad mes galėsime jiems suteikti, ko jie nori. Įvertinus renginio metu komandos padarytą pažangą bei produkto perspektyvas rinkoje, antrajame idėjų savaitgalyje geriausiamis pripažintos 2 idėjos – mobilaus logistikos roboto prototipas ir interaktyvi mūšio valdymo sistema.